Gal roteitinam, nežinau, mane labai man patinka šie. Nu, blėt, aš pasakiau roteitinam Edvi. Aš nebežaisiu su Edviu rytais. Huu, kokį one tap apisau. Šių išsigando dabar. Išsigando dėl manęs po one tapo. Net apkeiti žmogų. Jis jau prie elektrik, elektrik. Gerai. Oh, labai... Nepykink šiandien. Mane tai... taip nehuovai one tapino. Prifarino. Seni, tu iš nugaros buvai! Nu, tu iš nugaros buvai, Edvigi suprimas esi, nu. Kas darosi? Aš tai priekiu juos priėmiau, tai nereikėjo man. Vėl tiesiai į galvą. What the fuck, kas čia per bachūras? Tiesiai į galvą, antro šūvis vėl, tik išpykina ir vėl į galvą. Nežinau, jeigu toliau taip tęsis, kad jis man vien tik man, tipo, hitšiotus varys. 100%. Įdomus smaukas, nežinau, ką jis reiškia. Pasėdėsiu jame, ambairio. Jie man atrodo žino apie mane, čia taip įdomiai. One tapas? Olafas. Nice. Jo, Edvi, blėt, nice, reik žaist, kurva. Nice, nice. Ai, veikai. Vienas meinė? O kodėl mano, vat, one tapas nelipo? Jisai mane nuvantepino identiškų procesų, kaip aš jį vantepin bandžiau. Nors atrodo, aš turėjau pranašumą. Pasitikėtina buvo 104 Hz, spėjau. Monitorius. Kas nėra prikolas rimtai, jis gali būti turi 104 Hz monika. O aš kas nežinau, su šiam sėdžiu. Aš jau antras mėnuo su 60 sėdžiu Hz. Bet pamatys mane, sukos. Vienas slow, vienas slow. Minus šiam, kitam, kitam, minus šiam. Nice, paim ginklų, paim ginklų. Bet noriu ten užsismaukinti kažkaip baisu. Minus eina, šiek metų flešas. Wow. Šitas kezis. Aš tai reportinu, baby, dėjau. Aš tai reportinu. Iš kur jis galėjo žinoti, kad aš jį esu? Kodėl jis šitą prifainu? Kodėl jis nemeina, tipo, nepagrindinę dalį? I don't know. Tipo, tokius one tapus statyt. Tiesiog tiksi laikas, eina daryt punktą, užsiblokuoja konkursas po minutės, po 50 sekundžių kažkur. Minus 8. Matot, kaip refirino mane sėks. Vėl saitė. Lastas 20 HP. No idea, kur jisai. Nice. Easy clutches. Easy clutches. Yra vienas, yra atsargai. Gal roteitinam, nežinau, mane labai man patinka šie. Nu, blėt. Gal roteitinam, nežinau, mane labai man patinka šie. Nu, blėt, aš pasakiau roteitinam Edvi. Aš nebežaisiu su Edviu rytais. Aš rytais nebežaisiu su Edviu, sorry. Bandau toliau kėrinti šitą geimą. Edvi, kodėl tu taip darai? Tu gali man paaiškinti? Kodėl tu įlindai šitą geimį tokį bibį pavoliuoti? Nes nu tikrai matos, kad nesusikaupęs esi. Bandau ir komunikuoti ir viską, nu... Nachui. Vis tiek čia 2v2 yra. Čia kiekvienas žmogus turi visą pilnai savę atiduoti, bet... Edvis atidavęs viską į savo medalį, kurį tu bėjai stebini žiūrovus, Edvi. Visi šokiai yra, visi tau pavydė tavo violetinio medalio, bet blėt... Skilo, tai nežinau, kas pavydė. Nes ne super situacija. Aš grįžtu. Vienas saitė yra. Blet, Edvis jau vienas į saitą išbėgo, man atrodo. Edvi, kodėl tu ten vienas išbėgai? Taigi sakiau, grįžtu. Ar tu manęs negirdi per tą maiką, ar kas? Pareliai, sakau, bičiuką, aš grįžtu. Sakau, galvojom pušį. Nu, blet. Tiesiog, amen, nežinau, nu, tipo, ką pasakyti. Tipo, dievra, nepykit, kaip, tipo, aš... Kodėl aš nervinuos, tipo, nu, patys mato, tipo... Tiesiog, man atrodo, Edvis, kaip vardas, taps mimu. Kad tiesiog vėlgi vertinti. Suprasti ten, kiek čia crazy yra.
palto. Sorry, sorry. Flešinsiu jį dabar. O, saitė pasirodo. Nice. Aš žiūrėjau, galvojau, kad jisai prie to, prie Ivy. O, chujavo granata. Ei, Redvis tiesiog atsisveikina. Jo, tas kezi neprastas, ne, toks biški. Jo. Nice. Man atrodo, vienas tau iš nugaros ateis. Tegul eina, aš pušinu. Tu irgi gal kažką lysk info gauk. Mane išpušinu tas kezi. Tas keizis būstina, man atrodo, kebra, pamatysit. Šitas bus gal net ir be ranko, bet tas keizis būstina toks jausmas. Sako, Edvis jaudinasi. Nu tai reikėjo neįs žaisti, jeigu jaudinatės, nes dabar, blėt. Pažiūrim. Jo, kai matys, aš net neturiu rankų. Jie bus suprimai, actually, sudat. Jie lygaus skilo yra. Abu jų komandai identiški, tipo. Ir dar Edvis prie jų šalia, tipo. Tiesiog. Trys broliai, kaip tos pasakos yra, tipo, ten. Nes visi suprimai, bet, nu, realiai, ant tiek skirtingi žaidėjai, skirtingi žmonės, kad, nu, nafik, tipo. Nu ką, kebra, tai traukiam nugalėtojo, konkurso prizas yra Medūza. Let's go. Ar pasiruošę?